Tai klausimas, kuri rugsėjo pirmoji buvo išskirtiniausia, jis toks mane labai sugluminės buvo, nes kažkaip pradėjau galvoti ir sunkiai suradau tokią, kuri galėtų būti, nes kažkaip mokyklo visos buvo vienodos, universitet irgi visos vienodos. Ir paskui tada sugalvojau, kad turbūt ta, kai pirmą kartą pradėjau dirbti, nes pirma mano darbo vieta buvo mokykla ir ten buvo taip pat rugsėjo pirmoji. Buvo labai įdomu rugsėjo pirmąją atsidurti, na, tai pusiau pajokaujant kitoj barikadų pusėje. Tai yra stovėti nebe kaip mokytojų, nebe kaip studentų, bet kaip mokytojų su visais posėdžiais ir visais kitais iš to išplaukiančiais dalykais. Tai prisiminant čia istoriją, na, toks palinkėjimas būtų visiems rugsėjo pirmąją gebėti tiek iš šitą šventę tiek na, vieniems į kitus pasižiūrėti iš tų abiejų barikadų pusių, tai yra studentams pabandyti suvokti dėstytojų situaciją, dėstytojų studentų situaciją, na, pamatyti tą šventę labai įvairiais pjūviais ir apskritai tą mūsų bendraimą organizuoti, nestatant tos barikados, o suvokiant vienam kitų vaidmenis, vienam kitų veiklas.